Labadiena visiems. Norėtume pasigirti, pasipuikuoti, ne? Taip gal? Geriam kavą labai gražioj vietoj, labai šaunioj vietoj. Netgi galima ir parodyti būtų, reikia tik pasimt kavą. Pasidarom durikės ir 1, 2, 3. O šitai. Tik pažiūrėkit. 100 metų normalaus sniego nemačiau. Jėgelė, ne? Jėgelė. Gerai, tu eik ruoštis, o aš dar papasakosiu, ką mes čia turim. Mes čia turim Prancūziją. Šitas gražuolis resortas vadinasi Avorijas. Vat, su tokiais visais gražiais vaizdais. Mano žaisliukai jau supakuoti. Nu, nesupakuoti, išpakuoti. Vat, pagrindinis akmenis, čia taip, viskas čia. Mes čia turim, ką mes čia turim? Pagrindinius daiktus, kurių gali prireikti kalnuose. Vat, ką aš žinau. Dabar dar reikia tik tai nubėgti, lenčikę pasimti nuo parduotuvės, į kurią vakar nunešim, kad išvaškuotų dugną, padą, nežinau kaip čia pavadinti, kad būtų kuo maksimalesnis greitis. Jo, gerai skamba maksimalesnis greitis. Buvo pas mus vakar greičių. Iš tikrųjų, tai mes atskridom vakar. Į vakarą išsikraustėm, išsikuitėm. Jo, jinai nemėgsta ekstremalaus sporto. Tai man teks mėgautis visais tais malonumais vienam. Nu ką, varom į sniegą. Let's go, bėgam. Jūs nepatikėsit, ką tik gavau velnių, palaikyk šalmapsį, kad kepurės nepasidėjau. Oi, blemba. Aišku, sako, šitaip šalta. Patikrint, ar gerai laikosi kamera. Gerai. Kaip ir gerai, gal nepamesim. Tikiuosi. Sniegas labai smagiai girgžda. -12. Labai gerai. Aukštis dar nekrenta, žinoma. Ne, taip. Irgi dribai? Nemoku čiuožti. Ta prasme, ančiras vaidniausia. Bet tai, kad čia matai dabar čia beginerios žingsniai. Nu ką, aš turbūt leidžiuosi, ne? Užsikėliau pirmą etapą, tokį padariau kalno viršūnę. Ne visiškai, kaip, gan aukštai. Jeigu taip įvertint, gan aukštukai. Ir jau ant šiknos sėdžiu. Labai daug laiko nesu čiuožęs. Dabar pasibandžiau vaikų tokioj vaikiškoj trasai. Tai pasakysiu ne kažką. Turbūt dabar ne pati geriausia mintis bandyti čiuožti kamerą iš vis. Bet, parizikuosim, ne? Baisu iki negaliu iš tikrųjų. Tik pažiūrėkit. Ten apačioje tas miestelis, kuriame apsistojame. Žiauriai gražiai atrodo. Aš ir vėl kartuojasi žiauriai gražiai. Bet reikia bandyčiau. Palinkėkit man sėkmės. Žmonės, jie turbūt dar nejaučia, kad aš čiuožt nemoku ir man lenda patys po kojom. Žinau, kas buvo negerai vaikiškoj trasoj. Greičio pritrūko. Nice. Aišku, aš čia dabar džiaugiuosi gal anksčiau laiko biškį, kol neįsidrėbiau. Afigienai. Galiu tik tiek pasakyti.
O šiandien dar biškį pavarinėsime tokiomis lengvesnėmis trasomis. Aišku, ten daugiau žmonių, bet manau rytoj jau varysiu juodom juodom trasom. Čia. Kažkam negerai. Arba šiaip pailsė sustoja. Nors dažniausiai slidininkai taip nesilsi. Oi. Jūs tik pažiūrėkit, jeigu šiais perteikt, iškai burna apšalo, perteikt tą grožį, kaip čia iš tikrųjų yra. Reikia biškį kurą užsipilt. Tas mano planas, kad šiandien lengvai pačiužinėt vaikiškose trasose, nu ne vaikiškose, ta prasme, raudonose, mėlynose, nesigavo, netyčia užgribau juodą, bet viskas okei. Stoviu, kvėpuoju, kaip sakant, pakeičiau biškį vietą, prieš tai buvo anoj pusėj, ten jeigu matosi tolumoj, ta vieta, kur nusileidėm ten kažkur toj pusėj, bet atvažiavau į saulėtą gražią pusę, o toj pusė, jeigu iš tikrųjų besipildžiu savo bilietą, galiu nusileisti į Šveicarijos pusę, ką greičiausiai irgi reikės padaryti, nu, bet jau ne šiandienos planas. Jau tenais neužgrybausi, ten aišku ženklai yra, ką mes darom ir kur čiuožiam, segam. Sunkiausia dalis iš tikrųjų, kai po švenčių didžiausias pilvas, susiriesti ir prisisekt šitos tvarkingai bandingus. Plus dar viena ranka irgi nelabai gaunasi. tą procesą parodys. O, šitą. Taip, reikia man kol pirma banga nepradėjo čiuožti. Reikia man čiuožti, nes su visais labai sunku iš tikrųjų. Aš dar gana daug žioplinėjau, tai čia va taip, aš dar žioplinėjau, tai nenoriu turėti nelaimingo atsitikimo. Beje, tą slidininką, kur prieš tai pravažiavau, gulintis buvo, tai atvažiavo medikai, ne medikai, tą pagalbą juos surinko, ne juos, jį ant specialių rogučių. Sraigtasparnio neprireikė. Tai kažkam iš tikrųjų labai nepasisekė, labai gaila. Nu, bet čia toksai sportas. Taip. Kur mes čiuožiam? Ten čiuožiam. Nelabai yra pasirinkimo. Oi, man patinka toksai birus sniegas. Biškį patinka. Saulė šviečia neblogai. Greičiausiai vaizdas irgi apspigintas. Pirmą pasileidau, bet paskui mane visi dasivijo. Ir čia kokia didžiausia. Nu, dar ne didžiausia, iš tikrųjų. Sausio pradžia dabar yra, tai žmonių dar nepradaugiausiai. Oi, bliu. Įsislakinau. Reikia nepamiršti, kad aš dar naujokas. Reikia nespaust maksimum. Bet kartais ir stabdyti negali, nes yra tokių vietų, kad reikia pakilti į kalniuką įsibėgėjus. Ką turim? Kodėl stovim? Gerai, duodam pilną gazą. Nes reikia greičio. Greičio reikia.
Visai smagi atkarpėlė buvo. Gan neblogai, lengva trasytė. Sniegas neišmaltas. Kaip į dienos galą dažniausiai būna. Miestelis. Kalnai. Lenta. Ai, žinau, kur važiuoju. Į miestelį. Ežeriukas užšalęs. Kažkas vejasi. Pagal šešėlį matosi. Su slidiniu kiekviena problema yra. Jų nesigirdi. Dabar man juos išdavė tik tai šešėlis. Aš galvoju, čia vienas dabar variau. Nes nieks į miestelį dažniausiai, iš tikrųjų tai dabar buvau tik tai vienoj kalno pusėje. Dabar galima pasikelt pro miestelį, ne pro miestelį šiaip, virš miestelio, ten tokia dalis va yra ten tam dešiniau kampe. Į kitą kalno pusę, oi, neįspėškiau, reiktų būt biškį labiau susikaupus. Taip ir padarysim, iš tikrųjų, varom į kitą kalno pusę. Persigilkim trumpam į kitą pusę. Nu kaip kitą pusę. Čia štai tas mūsų miestelis. Galim biškį privažiuoti. Apžvelgt. O čia buvo įdomu. Būtent per čia. Okay. Šūdas. Biškis skaudžiai kažkaip šitas daiktas labai sušalęs. Bet niek. Gerai, miestelis ten, greitis ten. Toks tarakonų lizdas. Reikia bandyti spėt prasibraukti, kol visi nepasileido. Visi iš tos pusės. Reikia būti arčiau krašto, kad būtų įdomiau. Biškį. Taip. Man, kai vaikštau kartu su žmona, tai iš tikrųjų neleidžia vaikščioti arti krašto. Tai aš dabar galiu savo kilint palė skardį ir be jos. Gerai. Baigiam špuosus kažkur anoj pusėj, į kurią aš dabar iš tikrųjų traukiu po biškį. Tai yra bariukas kalnuose. Šiaip tai aš mėgstu, kai biškį daugiau sniego būna, va taip, minkščiau. Bet kai pataik ant ledo, man žiauriai. Nu ką, gazu. Bariukas, jėga, šausim alelio, nes šiaip tai skystis reikalingas tam, kad balansą lengviau laikyti būtų. Ir jeigu grindi, tai minkštesnis. Atvirai pasakysiu, tai iš tikrųjų sniego tai biškį trūkumas. Visą laiką būdavo gerokai daugiau. Mano laikais, kai mes jauni ir gražūs varinėdavom. Kažkaip labai banaliai nuskambėjau, bet taip ir būdavo. Be komentarų.
O gerai. Iš tikrųjų, kol aš mėgaujuosi šią gražią akimirką. Pažiūrėkim, ką veikia mano brangioji šiuo metu. Kaip jai sekasi. The white wine Thank you. and the cappuccino. Thank you so much. You're welcome. Atsimenat, kai sakiau, kad per klaidą pačiužinėjau šiandien juoda trasa. Sakiau, daugiau klaidų šiandien nedarysiu. Bet gavosi, kad... Ai ne, sakiau, kad per klaidą į Šveicariją nepapulsiu. Spėkit iš 3 kartų, kur aš esu. Šveicarija. Juokas juokais, bet šita maža mano klaidelė man kainavo papildomai dar 20 eurų, kad grįžčiau atgal. Čia O ko nelinksma? Biliečiuką. Prabangų šveicarišką pasidėjom į pirštinę. Dabar aš, kaip matot, varau liuks klase. Nei paskui mane žmonių, nei priekį manęs. Apšė Šveicarijoje sniego nėra. Jamba. Dar galvojau, kad pasigailės manęs, net jau pakels, leis pasikelt, atgal grįžt. Ne. Eik nusipirksiu biliečiuką. Va tai va, klaidos kainuoja. Ir dar ką svarbiausia, į vieną neįlipau, galvoju, ten Šveicariją paskaičiau, nevažiuosiu, kažkokią traselę lengvą nusileidau, bet tokia labai lengva. Prie bilietuką sugalvoju, gal dar kažkas bus, bet tai tik pažengė iš manęs. Ne, aš pirmas čia toksai. Greičiausiai ir šiandien turbūt netgi ne pirmas. Aš tikiuosi, iš vis aplamai šiandien grybų neprisipjausiu daugiau. Ta prasme, iš vis grįšiu į Prancūziją, ne liksiu Šveicarijoje kažkur kur pernakvot. Niekada nežinai, šiandien negalima spjaudyti šulinį konkrečiai. Aš dar porą nusileidimų Šveicarijoje padarysiu. Tikrųjų, man šitas bandymas paskutinis jau. Jeigu taip rimtai, tai pasiklydau Šveicarijoje. Ta prasme, kalnuos eina našik. Jeigu dabar va, čia nusileidęs jau neberandu, kai pakilt, tiksliau grįžti į Prancūziją, teks ieškoti, kur pernakvot, nes kaip ir atrodo seku ženklus viską, bet vis atsiduriu kažkokią tai nesąmonę. Laikas tirpsta nenormaliai ir dar sustojau. Come on, prasme. Eina šit. Pagaliau išsikapčiau iš tos nesąmonės, kur buvau sustojęs. O tai reiškia, kad reikia kartais palaikyti biškį greičio. Bet dabar tas prilėtėjimas tai ne mano naudai buvo konkrečiai, nes mano šveicariškas bilietėlis toj baigsis. Va taip pat žmona turi pasitikti vyrą nusileidusi iš kalno. O šitai va. Ai, kaip skanu. Ai, kaip gerai. Thank you. Nenori saldžių blynų su alkoholiu? Saldžių blynų? Pavalgom iš tikrųjų. Jie, bet parašyta saldus blynai su alkoholiu. Nu gerai, pavalgom. Kiek kainuoja? 7, 8,5. Pasiėmam porciją. Aš daug nenoriu. Nežinau iš tikrųjų, kiek ten yra, tai ką manai? Ką žinau? Įdomiai skamba, niekad neragavau, kad... Nu, aš kaip ir nesu labai alkanas, bet visai gal ir užkasčiau. Nu, su alkoholiu neteko. Yra visokios albicos, blyneliai. Ne, nenoriu. Vat blynų kažkaip, vat pasakei blynų, žinai. Žinai ką padarom? Suvalgom čia šitą blyną.
varom iki Parkland. O. Merci. Merci. Jos striukė labai graži. Kas jos striukė? Ai, kaip čia. Nu, ragaujam. Va šitas va geras. Gerai? Jo, tavo blynai. Tai čia tavo blynas su alkoholiu. Jisai ir turi kvapą labai stiprų. Gerai, davai pabaigiam planą mūsų. Nueinu, aš nusiimu batus, pasikeičiu striukę, kelnes pasilieku tas pačias, patogiau. Kas dar? Ką tu čia darai? Fotografuoju 2 vyno taurės. Jinai fotografuoja 2 vyno taurės. Čia ne taurės, čia bokaliukai. Jeigu ką. O tai jeigu tu dabar pareinam namo, tu persirengi, tai mes viską, tu nebečiažiam? Tik jau tu nebečiažiam. Mes nebečiuožiam. Tada mes apeinam, aprodom miestelį, apšnekam, apdiskutuojam. Va, tada gal pataikysim ten į tą partį, ko mes nedarom, mes nepartinam, mes per seni tam. Mes galim pastebėti. Mes galim jo šonę kur nors kamputį pasėdėti ir pažiūrėti, kaip tai vyksta. Gerai. Ragausi blynų ar ne? Aš bijau, kad karštas. Aš bijau, kad jis tuoj prišals tau prie lėkštės. Nu, ragauk. Chacun nos forfaits, grosso modo, c'est Žinok, skanu. Aš tikiu. Negaliu vertinti ten to 10 paliai skaliai. Bet skanu. donc 2200. Čia gerai rodau. Jo, viskas gerai. Ar apsupti reikia? Gali apsupti, aišku. Na. Tikrai geras. Iš tikrųjų, kad tu tikrai nenori? Tu rimtai? Eik tu. Aš galiu pasikartoti net. No. Prasme, nenormaliai geras. Geras, aš sakau. Žiaugiai. Ta prasme, sirupas čia kažkoks labai fainas. Tai čia sirupas užpiltas ir užpiltas alkoholio kažkokio likerio. Kažkas vat iš tų saldžiųjų, nu. Bet labai gerai atrodo, niekad nepagalvočiau, kad galima ant vyno alkoholio ten to sirupo tokio šlakelį padaryti. Bet aš savo kraštai, mes per ilgai laukiam. Iš tikrųjų, tai, jeigu tu būtum mano kepurę paėmus, būčiau nesupykęs. Nu, ne, aš nepagalvojau, Aš irgi nepagalvojau. Mūsų viešbutis pačiam kampe, ten viršui, va tas, va čia, va šito jo vietoj ir mūsų langas ten irgi į visą kaimą. Čia tokia lengva trasa, einanti išilgai miestelio, tokia vaikam labai gerai pasimokinti. Mano brangiai būtų labai gerai, bet jinai biškį tinginukas šito klausimu. Jai labiau patinka taip, o taip pat. Šipsotis patinka. Anapus iš butuko gražus kardis, jūs eisi parodyti iš kitos pusės. Biškį vėjuota, jo. Mano svajonė įgyvendinti. Aš ją vis laik norėjau išmaudinti sniegę. Parmest taip gerai ant žemės, pasiimti sniego į rankas. Ne, paguldyti ant nugaros, ta prasme, pasiimti sniego į rankas ir ištrint gerai veidą. Taip, baltas sniegas. Matau. Va, bet nesu aš toks drąsus, ko neišgėriau, o paskui pažiūrėsim, vis tiek vaibos tai kontento bus. Don't blame it on the good times, blame it on the boogie. Don't blame it on sunshine, don't blame it on time, blame it on the boogie. Yeah! Ir kaip tau partys, žmona? Geras? Patiko? Labai. Biški buvo tuts, buvo toksai biški tuts. O tie